Kažko panašaus ir reikėjo tikėtis, nes mūsų labai maža rotacija. Šiandien pasimatė, kaip mums svarbi yra Justina Matuzonytė, kuri šiandien nežaidė dėl traumos. Jau Marijampoliai rungtynių pradžioje čiurną išsisuko ir jau galim sakyti, tenai nežaidė, nors kažkiek padėjo, bet jin mums labai svarbi, dėl to mes ir lentą. Šiandieną, kaip ir Marijampoliai, stipriai pralošėm, kas įtakojo irgi tokį rezultatą. O kitas dalykas, Sūduva tikrai stipresnė šiai dienai komanda. Sveikinam ją patekusi į finalą, linkim sėkmės finale. Galime sakyti, jeigu pakako būtent tik pirmąją rungtynių pusę? Jo, vis tiek žinot jūs. Rotuojasi septynios žaidėjos rotuojasi. Po krepšių reikia stumdytis su tokiom galingom priešinkiam, tai tu jeigu žinot, ir gynyboj išeikvoja daug, paskui kai reikia polimę ir pataikyti ir jau tie metimai netokie, tai šiandien tas ir pasimatė labai. Dabar laukiate varžovės dėl bronzos. Kas būtų parankiau, kybirkštis ar hoptrans? Na, sezonas rodo, kad turbūt norėtumėt labiau kybirkšties, ar ne? Ne, tikrai ne jau. Su ko reikia žaisti, tu su to ir žaisim. Žinote, jeigu nori laimėti, turi prieš visus žaisti ir prieš visus laimėti. O ne rinktis varžovai. Yra labai daug gerų pamokų, kai komandos renkasi varžovus, paskui skaudžiai nudega.